Per 100 įmonių iš įvairių Lietuvos regionų ir pramonės sektorių pareiškė norą šiais metais varžytis dėl inovacijų prizo. Šių metų konkurso išskirtinis bruožas – net pusę paraiškų pateikė jaunos įmonės – verslo startuolės. Jaunų įmonių paraiškos pasižymėjo pristatomų produktų ir paslaugų inovatyvumu bei entuziazmu plėtoti inovatyvius verslus. Laimėtojų šiemet turime 8, tai yra 4 įmonės kategorijoje ir 4 naujo produkto kategorijoje, inovatyvaus produkto kategorijoje. O paraiškų šiemet sulaukėme per 100. Taigi, vertinant objektyviai, buvo galima įskaičiuoti balus, kas ko vertas, ir sakau, labai džiaugiuosi, kad jų tarpe yra viena Panevėžio įmonė. Inovacijos ne vien miesto, inovacijos šiaip yra, jeigu taip galima išreikšti, didžiulis gėris. Nes įmonės, kurios kuria naujus produktus, taiko naujoves įvairias savo gamyboje, tiek organizacinės, tiek rinkodaros ir kitokios, jos pasiekia žymiai geresnių rezultatų, negu tos, kurios dirba tradiciniu būdu. Tai yra, kuria didesnė pridedamą vertę. Nemažėjantis įmonių aktyvumas dalyvaujant konkurse rodo, kad įmonės vis labiau vertina inovacijų reikšmę verslo sėkmei. Tą tvirtina ir bendrovės Panoden vadovai. Šiemet ši pakuočių komponentų ir pakuočių gamybos įmonė tapo inovatyvios įmonės kategorijos nugalėtoje. Mes ne vieni dirbam ir mes, dirba ir mokslas kartu, ir naudojamas struktūrinių fondų galimybėmis. Ir galiu pavardinti, čia kiek mes gavom ir darbą atlikom, naudodamėsi inovacinius čekius kartu su Kauno technologijos universitetu. Tai buvo tokie darbai atlikti dėl aktyvių pakuočių gamybos technologijų sukūrimo, efektyvaus energijos ir medžiagų srautų valdymas plastikinių pakuočių tiekimo grandinėje, sušaldyti ir atšaldyti maisto produkciją, polimerinių pakavimo medžiagų parinkimo metodikos tyrimas, racionalus išteklių naudojimas ir taršos prevencija naudojant švaresnės gamybos inovacijas plastikinių pakuočių ir pakuočių komponentų gamybos procese. Na ir aišku, pats didžiausias projektas, kuris dabar vykdomas, tai didesnės pridėtinės vertės didinimas Panoden įmonė, tai didelis projektas virš 8 milijonų, kuris bus baigtas vykti kitais metais. Bendrovės Panoden valdybos pirmininkas sako, kad inovacijų prizas – tai įvertinimas ne tik įmonėje visiems jos darbuotojams, bet ir bendradarbiams. O be darbo su mokslo institucijomis siekti naujovių būtų ypač sunku. Todėl bendrovė Panoden nuolat bendradarbiauja su Kauno technologijos universitetu ir kartu su mokslu prisiima naujus verslo iššūkius. Kadangi daug investicijų šiais metais darome, tai apie virš 12 milijonų, todėl reikia ir gražos, reikia didesnės pridėtinės vertės, reikia ir mokslo pagalbos, reikia ir naujų galimybių per struktūrinius fondus. Dabar jau nebe parama vadinasi, bet investicijos, kadangi parama suprantama, kad nereikia gražinti, todėl investicija turi duoti gražą. Ir matyt, kad galbūt ir paskutinis periodas, kad bus galima pasinaudoti. Todėl mūsų iššūkiai gamybą padidinti nemažiau kaip dvigubai. Per tuos 3-5 metus maždaug, žiūrint į tai, kokia bus situacija išorės rinkose, jeigu ji bus tokia kaip ir dabar, su tam tikrom rizikom, kurių visada būna, tai manau šitas įmanoma. Ir mūsų tikslas yra toks, kad investuojame ne tik į rengimus, investuojame žmonės, į procesus, į po to rengimus, pirmiausia apmokom žmonės, po to tobulinam procesus, tobulinam struktūrą, tada perkam rengimus, kad jau jie našiai dirbti ir būtų apkrauti. Tarptautinė konkurso inovacijų prizas vertinimo komisija nudžiugino tai, kad vis daugiau šalies įmonių siūlo produktus naujus ne tik Lietuvai, bet ir pasauliui.